Mes sugrįžtame į studiją ir tęsime laidą Nauja diena, o laidą tęsime Lietuvos ryto televizijos naujienomis. Jau šį sekmadienį mūsų eterį startuoja naujas socialinės dokumentikos laidų ciklas Negaliu tylėti. Prie laidos vairo stoja ilgametis televizijos projektų kūrėjas Edvardas Žičkus, kuris yra šiandien mūsų studijoje. Labą dieną, Edvardai. Sveikas. Tai visai netrukus pasikalbėsime apie laidą, tačiau prieš tai žvilgtelkime į trumpą anonsą. Tylėti, kentėti ar išdrįsti prabilti, sako laikas, kaip pupė nuplauna žaizdas, bet ar gali nuraminti užgautą širdį? Smurtas turi daug veidų. Kaip jį atpažinti, kur ieškoti pagalbos? Nauja laida Negaliu tylėti apie tai, kas svarbu kiekvienam iš mūsų, jau greitai per Lietuvos ryto televiziją. Laida remia. Taigi, toksai trumpas anonsas, o dabar, Edvardai, paties lūpomis norėčiau, kad papasakotumėte, apie ką bus ši laida, kokius žmonės kalbinsite ir kokios temos bus. Iš tiesų, laida bus apie labai jautrę mūsų gyvenimo dalį. Dažnam iš mūsų atrodo, kad tai yra kažkur toli nuo manęs, kad tai yra toli nuo mano aplinkos, bet laida bus apie smurtą artimoje aplinkoje ir, kaip jau girdėjote anonse, apie visus smurto veidus. Ir jau pirmoje laidoje mes klausime praeivių gatvėje, kas jiems asocijuojasi su žodžiu smurtas. Ir dauguma praeivių atsakė, kad na, tai yra, kai prieš tave pakelia ranką, kai ant tavo kūno lieka mėlynės. Su fiziškai matomomis pasekmėmis. Su fiziškai matomomis pasekmėmis, bet iš tiesų už viso to slypi kur kas skausmingesni ir gilesni dalykai. Tarkim, yra net ir tokios smurto formos kaip finansinis smurtas. Na, tarkim, jeigu vyras yra vienintelis šeimos maitintojas ar ne, tai jis būna tokių istorijų, žmonai pasako, na, tu turi daryti tai ir tai ir tai, ir galima įsivaizduoti pačius baisiausius dalykus, ir tai bus labai švelnu, jeigu nori, kad turėtum ką valgyti, arba jeigu nori, kad mūsų vaikai turėtų ką valgyti. Yra labai jautri tema, kurią mums su komanda buvo ganėtinai sunku paruošti, nes apie tokią smurto artimoje aplinkoje, o artima aplinka tai yra namai, kur tu turėtum jaustis saugus, kur tu turėtum jaustis laimingas, užtikrintas, tai yra tokia smurto forma lytinis smurtas. Kai daugybę metų vyras prievartauja žmoną, kartais tai nutinka vaikų akivaizdoje, kai brolis prievartauja seserį, tai kita smurto forma tai yra psichologinis smurtas, į tai eina labai daug sąvokų, tas pats mobingas, ar ne, ir dėl ko aš pačioje pradžioje sakiau, kad mums visiems atrodo, kad na, tai yra, lyg ir tai yra problema, bet nearti manęs. O iš tiesų, kai mes pradėjome rengti šią laidą ir pradėjome kalbėti su daugybė specialistų, nes prie šitos laidos kūrimo prisideda psichiatrai, psichologai, krizių centro atstovai, socialiniai darbuotojai, policininkai. Ir kai tu pradedi bendrauti su tais žmonėmis, tu supranti, kad ne, palaukit, mes nekalbam apie socialius asmenis, ar ne? Mes kalbam kartais apie visuomenę labai gerai žinomus asmenis, apie žmonės, kurių šeimoje atrodo nieko netrūksta, apie daugiavaikės šeimas, apie šeimas, kurios mūsų akise atrodo pavyzdinės, bet už uždarų durų vyksta baisus dalykai. Ir iš tikrųjų, kaip aš pristatant laidą kolegoms sakau, mums teks sunkiai padirbėti, nes mes kalbėsim apie tai, apie ką labai nepatogu kalbėti, bet apie ką negalima tylėti. Šiuo atveju, koks yra pas laidos formatas? Ar jūs analizuojat kažkokią konkrečią situaciją, kažkokį tai smurto, na, tam tikrą rūšį, ar galbūt net kalbinote ir pačias smurto aukas, ar jos atsiveria? Atsiveria. Kiekviena laida turės konkrečią temą. Laidoje, žinoma, mes atsispirsime nuo statistikos, kuri turi būti išgirsta, nes ji yra bauginanti, tarkim, vien praėjusiais metais smurto artimoje aplinkoje skaičius išaugo penktadaliu. Mes laidoje kalbinsime žmonės, na, vat kaip pats paminėjai, ar ne, aukas, kurie išgyveno baisiausius košmarus ir tais košmarais dalinasi tam, kad kiti laiku išgirstų, atpažintų tam tikrus dalykus, kad žinotų, kada
nežinau, reikia bėgti iš namų, arba reikia surinkti pagalbos telefono numerį, arba reikia kreiptis pagalbos, arba reikia kažkam pranešti, kad nebūtų per vėlų. Laidoje kalbėsime su daugybė specialistų, psichologai, psichiatrai, socialiniai darbuotojai, pareigūnai. Ir iš tiesų į šituos skaudulius mes žvelgsim labai plačių kampų, kad mes parodysime, kad kokios yra problemos, kokie žmonės su tuo susiduria, kaip galima atpažinti, kad tai artėja, ar ne, smurtas artėja, kur kreiptis, jeigu nukentėjai, ką daryti, ko nedaryti. Tai yra labai svarbus dalykai. Šiuo atveju dabar paminėjai, kad kaip pačiam potencialiai galbūt smurtautojai aukai suvokti, kad jau esi toje situacijoje arba artėjai prie jos. Ar yra kažkokių tai metodų žmonėm, kurie galbūt iš šono tą situaciją stebi, galbūt nelabai supranta iki galo, ta prasme, įvertinti, kad toje šeimoje tai vyksta ir kažkokiu tai būdu pagelbėti. Nes, na, principe, tas mastas yra kur kas didesnis, kaip ir pats paminėjai, negu kad statistika galbūt kartais byloja. Ar yra kažkokių tai įrankių suvokti, kad tai vyksta šalia tavęs? Vienas keisčiausių dalykų, su kuo man teko susidurti, rengiant pirmasias laidas, tai su artimų žmonių, aš taip išdrįsiu pavartoti tą žodį, abejingumu. Nes daugelio atvejų aplinka žino, na, arba nujaučia, įtaria, bet jeigu tu manęs paklaustum, ką jie daro, kad padėti, ar ne, tai atsakymas būtų, jie tiesiog atsitraukia į šalį ir nenori būti jokiais dalyviais, arba kaip man viena psichiatrė sakė, na, jie nenori užimti vieną ar kitą pusę, poziciją palaikyti, nes galbūt čia labiau apsimoka finansiškai palaikyti šitą giminaitį. Galbūt jie galvoja, kad, ai, tai yra vidiniai reikalai, tai manęs neliečia. Galbūt išsispręs, bet deja, tos istorijos kartais baigėsi labai tragiškai. Ir aš neįsivaizduoju, su kokiu vidiniu skausmu tada gyvena tie žmonės, kurie daugybę metų žinojo, matė, girdėjo, šnekėjosi tarpusavį, bet niekada neįsikišo. Ar pačiam daugybę metų pradirbu žurnalistikoje, tai buvo tam tikras iššūkis, nes vis tiek temos yra sudėtingos, situacijos pakankamai sunkios. Ar psichologiškai buvo sunku ir suvokti, kad tai vyksta, ir kokiu mastu tai vyksta, ir galų galę bendrauti ir kalbėti su tai žmonėmis? Man tai buvo nemenkas iššūkis priimti pasiūlymą stoti prieš tos laidos vairo, nors per daugiau nei 20 metų karjerą man yra tekę rengti ir kasdienės pokalbių laidas, aktualiomis temomis kalbėti apie svarbiausias mūsų gyvenimo detales ir net ir laidos pavadinimas Negaliu tylėti, beje, yra pasiskolintas iš mano paties projekto rengto Lietuvos ryto televizijoje, na, prieš daugelį metų kasdienės aktualių laidos, bet kai tu esi prodiuseris, scenarijaus autorius, režisierius arba žmogus, kuris sausinė sėdi ir sakai vedėjui, dabar bus emocinis proveržis, dabar bus tas, yra viena. Bet kai tu sėdi su žmogum va, taip, kaip mes sėdime dabar, ar ne, ir aš turiu užduoti labai labai sunku ir nepatogų klausimą, ir aš žinau, kad tai gali išprovokuoti labai gilias emocijas arba susijaudinimą arba žmogų perkelti į pačius baisiausius jo prisiminimus. Aš jaučiu atsakomybę, aš turiu pajausti tam tikrą ribą, kurios negali peržengti arba kurią vis dėlto reikia peržengti, kad ir žiūrovas įsijaustų į tą istoriją. Tai taip, man tai yra vienas sunkiausių pastarųjų metų iššūkių. Pirmoji laida jau šį sekmadienį, 10.30, gal kažkokį tai anonsą apie tai, ko mes galime tikėtis pirmoje arba pirmosiose laidose, nuo ko atsispirsite? Pirmoje laidoje iš tikrųjų mes kalbėsime apie, ko gero, labiausiai paplitusia ir visiems žmonėms žinoma smurto forma, tai yra fizinis smurtas. Tai mes gatvėje žmonių klausėm, su kuo jums asocijuojasi smurtas, jie sakė su mėlynė, su pakeltu kumščiu. Ir mes atsispirsime nuo garsios lietuvių menininkės, pripažintos balerinos Monišos istorijos, kuri vaikystėje kartu su broliuku ir mama kentė ilgus metus patėvio smurtą ir kiekvieną dieną skaičiavo dienas iki 18 metų, kada jinai galės paimti mamą ir brolį ir išeiti iš smurtautojo namų. Tai yra vienas iš pavyzdžių ir iliustruojančių fizinį smurtą. Ir jinai būtent apie tai kalbės, kad taip žmonės aplink žinojo, bet žmonės nieko nedarė. Ir mes tada kalbėsim ir su psichologu Tomu Lagunavičiumi,
ir kapstysimės dar giliau, tai ar mes kaip visuomenė turime kažkokių bėdų, kad nenorime pastebėti, ar mums yra patogiau nematyti, nors vis dėlto užmerkti akis prieš tokį dalyką, kaip smurtas artimoje aplinkoje negalima. Ir šiuo atveju jūsų paminėtas atvejis labai būtent tai ir iliustruoja, kad tie žmonės, kurie mūsų akimis gyvenime yra sėkmingi, laimingi, problemų jų neturi, kartais viduje išgyvena iš tikrųjų pakankamai sudėtingus dalykus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jie išdrįsta prabilti, nes jie yra sektini, jie yra pavyzdys ir kai jie pasako, kad iš manęs tyčiojasi, mane muša, tai daugiau žmonių ausų pasiekia tą informaciją. Kam reikėtų įsijungti šią laidą, ar kurie jaučia tam tikrą psichologinį ar kitokį diskomfortą ir jaučia, kad galbūt gali tapti arba eina link tos smurto aukos vienokios ar kitokios formos, ar tiesiog kiekvienam, kad mes atpažintume tai aplinkoje? Aš esu tikras, kad kiekvienam, nes net ir aš su ilgamete žurnalistinė patirtime, aš tiek daug sužinau filmuojant šitą laidą, kad kartais net grįžęs po filmavimo namo, aš pradedu galvoti apie savo aplinką, apie artimesnius, tolimesnius draugus, apie tai, ko aš galbūt nepastebiu arba galbūt bandau kažką atpažinti. Ši laida yra skirta kiekvienam žmogui, tai nėra tik nukentėjusiems, tai nėra tik šiuo metu esantiems aukos vaidmenyje, tai yra kiekvienam iš mūsų, nes vienas šitame kare tu nieko nelaimėsi. Abejingumas yra pats blogiausias dalykas kovoje su smurto artimoje aplinkoje. Tai, aš manau, tai yra tai, ką kiekvienas mes turim išgirsti. Kągi, Edvardai, labai ačiū už pokalbį ir už pristatymą laidos. Laida Negaliu tylėti jau šį sekmadienį Lietuvos ryto televizijos eteryje. Nuo šiandien naujoje dienoje tai jau viskas. Visiems linkiu gero savaitgalio ir iki pasimatymo.